Norėdami nukopijuoti Almatic Rostar pultelį į savo naująjį HRmatic pultelį, visų pirma jame atidarysime įrašymo režimą. Tai nuspausime pirmąjį mygtuką ir jį laikydami spausime 4 kartus antrąjį mygtuką. 1, 2, 3, 4. Tuomet nuspaudžiame tą mygtuką, kurį norite įrašyti. LED-as pradėjo mirksėti greitai, reiškia, kodas priimtas, jį tą reikia išsaugoti. Paspaudžiate tą mygtuką, kur norite, kad jis būtų. Ir jau turite naują veikiantį pultelį.